Kalbėsiu daugiausia apie tai, kaip viešai transportą, kaip miestą įsivaizduoti be viešojo transporto. Ir viešasis transportas, jo pirmosios apraiškos buvo Latvijoje ir Lietuvoje nuo Konkės prasidėjo, tai yra arklių traukiamas vežimas arba tramvajus. Latvijoje Konkė pradėjo kursuoti nuo 1852, o Lietuvoje šiek tiek vėliau nuo 1893. Tai buvo Konkė miestuose, o tarp miestiniais autobusais Lietuvoje keleiviai pradėti vežti nuo maždaug 1911 metų. Viešasis transportas tuomet buvo privatus. Ir leidimus miesto viešajam transportui išduodavo miesto valdžia. Kadangi keleivių srautai būdavo miestuose labai netolygus ir priklausė privatininkams, tai pavyzdžiui maršrute Vilniuje nuo geležinkelio stoties iki Žvėryno važiavo 15 autobusų, o nuo dabartinės Kudirkos aikštės iki Žalgirio stotelės viso labo 2-3 autobusai. Tai yra palyginimas tiesiog, kad bendrovės siekė pelno ir važiavo taip, kaip keleivių srautai buvo paskirstyti tam, kad užpildytų kuo daugiau transporto priemonės. Privačios bendrovės, žinoma, rūpinosi tik pelnu ir mažiausiai rūpinosi transporto parku. Tai yra transporto priemonių atnaujinimu ir remontu. Palyginimui vieną tarpstotę Vilniuje tuo metu kainavo nuvažiuoti 20 grašių, kai tuo tarpu vienas kilogramas cukraus kainavo 4 grašius. Taigi buvo labai brangus viešasis transportas. Ir dėl prasto viešojo transporto organizavimo, bendrovių tikslo pasipelnyti, neprižiūrimo transporto parko savivaldybė perėmė viešąjį transportą į savo rankas. Tarpukario autobusų vairuotojų specialybė buvo reta ir ypač gerbiama. Pasitempę ir laikydamiesi griežtų elgesio taisyklių, jie kūrė teigiamą įvaizdį viešojo transporto ir miesto. Naudotis viešojo transporto paslaugomis tuo metu galėjo tik pasiturintys gyventojai dėl didelių bilietų kainų. Viešasis transportas taip pat atliko ir labai žymų socialinį vaidmenį. Stotelėse laukdami keleiviai laukdami viešojo transporto ir pasikalbėdavo, pabendraudavo, apsikeisdavo naujienomis, skelbimais, pakalbėdavo apie buitį, politiką ir ūkį. Dabar Lietuvos miestuose viešasis transportas yra socialinė paslauga daugiausia, kuri gyventojams sudaro galimybę keliauti iš vienos kelionės vietos į kitą. Keleiviams tai yra svarbiausia mieste. Tačiau viešasis transportas susiduria su didžiulėmis problemomis, didelė jų kyla dėl politikų daromų klaidų, nes jie viešuoju transportu daugiausiai nesinaudoja. Kadangi keleiviai šias problemas žino geriausiai, jiems yra tikrai nelengva pasiekti politikų ausis. Viešasis transportas susiduria, kaip minėjau, su didelėm problemom ir dėl to prastėja paslaugų teikimas. Šiuolaikinėje bendruomenėje viešasis transportas yra priemonė mažinti automobilių kiekio augimą. Transporto spūstis, oro taršą, suvaldyti eismo srautus, užtikrinti darnę miesto plėtrą, palaikyti kokybišką miestiečių gyvenimą. Taigi viešasis transportas yra priemonė sklandžiam miesto gyvenimui užtikrinti ir daryti teigiamą įtaką ekonominiam miesto gyvenimui bei gyventojų pasitenkinimui. Na dabar, kas norite, galite užsimerkti arba įsivaizduoti, kad užsimerkėte, kad būtų lengviau įsivaizduoti. Ir staiga pamastykime, koks Vilnius būtų, jei nebūtų visiškai viešojo transporto. Jeigu gatvėse apskritai neliktų nei vieno maršruto ir išnyktų tokios paslaugos teikimas. Kas iš jūsų keliautų pėsčiomis, dviračiu, automobiliu? Pasvarstykime, kiek milijardų litų reikėtų merkti į kelių infrastruktūrą ir išlaikymą, plėtrą.
O kaip reikėtų suvaldyti transporto srautus? Miestas įstrigtų vienoje didelėje automobilių spūstyje. Sustotų miesto gyvenimas ir sumažėtų miesto gyventojų pasitenkinimas. Miestas netektų teigiamo įvaizdžio investuotojams, taigi ir ekonomiškai būtų nenaudingas esamam verslui plėtoti. Miestas būtų paralyžiuotas ir visiškai sustotų gyvavęs. Taigi viešasis transportas miestui yra labai svarbus. Žvilgtelėjusi dabartinę Lietuvos viešojo transporto padėtį, aiškiai matome per menko politinio dėmesio problemą. Per menkas politinis dėmesys viešojam transportui. Apgailėtinas finansavimas. Ir pagrindinės valstybės valdžios viešojo transporto plėtros strategijos nebuvimas. Valstybės politikai visiškai nėra sukūrę viešojo transporto plėtros strategijos šiuo metu. Jis beje sovietmečių šioks toks tikrai buvo ir veikė sėkmingai. Dėl šių priežasčių galime nukeliauti vėl į praeitį, apie kurią priešistorę ir kalbėjau. Tai nevaldomas, chaotiškas, besipinigaujantis viešasis transportas. Ar mes to norime? Pamąstykime apie tai. Ačiū.